Respublikinė Vilniaus universitetinė ligoninė be nedaugiausiai skubios pagalbos ieškančių žmonių sulaukinti gydymo įstaigą šalyje. Čia per parą vidutiniškai apsilanko apie 300 ligonių. Ar ilgai laukiate pas gydytoją? Taip, 2 valandas. Su spaudimu. Su spaudimu. Jau matavo spaudimą ar ne? Matavo. Ir kas toliau, ką sakė? Nieko laukiam. Tik atvažiavau. Jeigu nepaslaptis trumpai, dėl kokių problemų rimtų turbūt? Pilvą labai skauda, nežmoniškai. O kodėl vat tiesiai į ligoninę? Kodėl nebandot gal į polikliniką? Į polikliniką patekt pas šeimos gydytoją neįmanoma. Eilės didžiulės. Gal pas chirurgą, ne? Sakot... Be nukreipimo nepateksi. Labai ilgai. Čia kitą pavadinimą reikia daryti. Greitoji pagalba, greitoji nepagalba. Prieš kiek laiko atvažiavo? 3 valandą. Bet dar pas jokį gydytoją nebuvo, sesutė nieko nematė? Ne, pažiūrėjo, sakė, reikia buvo iškviesti naktį rytoj. Ir paskui laukiam. Daugiausia skundų mes ir sulaukėme būtent šitos zonos, tai yra laukimo zonos, kai pacientams yra įvertinti gyvybiniai rodikliai ir jie turi laukti gydytojo apžiūros. Ir kadangi pacientų yra daug, jie visi laukia eilėje pas gydytojus, gydytojus specialistus ir iš tikrųjų laukimo laikas būna labai įvairus. Ir 3, ir 4, ir 5, ir 6, ir gali net 8 valandas būti, ir pacientai iš tikrųjų labai yra to nepatenkinti. Kad ateityje skundų ir laukimo valandų didžiųjų šalies ligoninių priėmimo skyriuose liktų mažiau, Sveikatos apsaugos ministerija parengė tvarką, kuri suteiks galimybę savivaldybėms kurti skubios pagalbos kabinetus arčiau kiekvieno paciento. Didelė dalis tuo atveju tikrai yra nesudėtingi, jie galėtų būti išsprendžiami vietoje, paprasčiau. Ir yra naujos ir kategorijos įvedamos ir skubios pagalbos kabinetai, tai reiškia nebūtinai jau turi būti ligoninė, gerų pavyzdžių yra ir dabar jau dideliuose miestuose. Pagal ją žmogus dėl nedidelių sveikatos sutrikimų, lėtinių ligų paūmėjimų, peršalus galėtų kreiptis į savo mieste, miestelėje ar mikrorajone veikiantį skubiosios pagalbos kabinetą. Tik tai 20% pacientų mūsų jau centruose, kur yra patys sudėtingiausi atvejai, atsigula į ligoninę. 80% pacientų mes išleidžiam į namus ir tai yra visiškai nereikšmingi arba nelabai rimti sveikatos sutrikimai, kurie gali būti sprendžiami arčiau gyvenamosios vietos. Didžiųjų šalies gydymo įstaigų atstovai sako, tai padėtų ne tik sumažinti eiles, bet ir daugiau dėmesio skirti sunkiems ligoniams. Mes tikimės, kad to aprašo įgyvendinimas palengvins mums darbo organizavimą, nes pacientų tokius srautai yra nereguliuojami, jie yra nenuspėjami ir dėl šios priežasties pacientams, ypač lengvesnės būklės, tenka ilgiau palaukti. Rajonų ligoninių asociacijos vadovas mano, kad tokiomis naujovėmis siekiame skubiau uždaryti mažas rajonų ligoninės. Aš matau tai vieną dalyką, kad intensyviai ruošiamasi, nors sakoma, kad nebus uždarinėjimas vis taip, bet tam ruošiamas yra akivaizdus pavyzdys, kiek yra pakeičiami sveikatos sistemos įstatymai ir ruošiamės tą veiksmą, kurie akivaizdžiai neigiami. Naujoji tvarka įsigalios nuo lapkričio 1 dienos, tačiau iki 2021 numatytas pereinamasis laikotarpis. Reporterė Nerija Kaulakienė, Vilnius.